Sveiki visi, šiuo blogu noriu su jumis pasidalinti savo mintimis apie tai, kas vyko Barselonoje, apie tai, kad terorizmas yra didžiulis blogis, kuris vis dažniau turi liūdnesnės pasekmes. Pastaruoju metu įvykiai Ispanijoje rodo, kokia yra svarbi, darni, solidariai ir vieninga visuomenė. Priešingų atvejų net žmogų žmogui gali tapti greunančia jėga, mirtinu ginklu. Judėjimas nebūk naivus pasisako už darnę vieningą visuomenę, pripažįstančią ir gerbiančią kiekvieno asmens gyvybę ir reiškia nuoširdžią užuojautą dėl šio kraupaus įvykio Barselonoje. Kviečiu jūs visus pagalvoti apie tai, ką kiekvienam iš mūsų reiškia gyvybę. Tam, kad mes netaptume vienas kitam to mirtinų ginklų ir kad tas terorizmas nepasiektų mūsų šalies.